Nyderlandų Karalystės ambasadorius Lietuvoje Jack Roberts Twiss, Quarles van Ufford ir jo žmona Janet Anderson. Klausykite pokalbį radijo stoties eteryje 10:30 min. FM 99 eteryje antradienį 10:30, kartojama ketvirtadienį, šeštadienį ir sekmadienį. Laidą surasite ir FM 99 radio podcast'o epizoduose bei YouTube kanale. Pilietiškumo dėlionė. Klausykite šiandien. Sveiki, bičiuliai, studijoje prie mikrofono Liudas Ramanauskas, kaip girdėjote iš mūsų anonso, šiandien Alytuje Švento Benedikto gimnazijoje lankosi Nyderlandų Karalystės kariai, kurie tarnauja NATO pajėgų batalione Rukloje. Na, o štai šiandien mūsų studijoje galiu pasveikinti naująjį Nyderlandų Karalystės ambasadorių Lietuvoje, kuris savo kadenciją pradėjo netaip seniai, jeigu neklystu, rugpjūčio mėnesį, Jack Robert Twiss, Quarles van Ufford. Labadiena. Labadiena. Malonu Jūs matyti. Taip pat šiandien mūsų studijoje jo žmona Janet Anderson, buvusi BBC žurnalistė, korespondentė Vakarų Afrikoje, žmogaus teisių specialistė, komunikacijos ekspertė. Na, galima vardinti, ko gero vardinti. Labadiena. Halo. Taip pat mūsų studijoje šiandien ambasados vyriausias patarėjas Justinas Lingevičius. Justinai, labadiena. Sveiki. Paprašysiu Jūs būti mūsų šiandienos vertėjų ir galbūt pirmas klausimas labai tradicinis. Pirmieji įspūdžiai. Lietuvoje dirbate nuo rugpjūčio mėnesį, gerbiamas ambasadoriau. Vis dėlto, kokie tie pirmieji įspūdžiai atvykus į Lietuvą? First impressions. My first impressions is, first of all, that I'm extremely glad to be here in a radio studio, not just because I brought my wife, who I got to know because she was working for the BBC, but also because as a student, I was working in a radio studio myself, not as professional as your studio. Tai pirmiausia, ambasadorius labai džiaugiasi būdamas radijo studijoje čia, nes ne tik jo žmona yra buvusi BBC korespondentė, tačiau jis ir pats pradėjo savo karjerą nuo darbo radijoje. Wow. But I'm also very glad to be here in Alytus. This is my first visit. I arrived in the country in August. Have been traveling obviously to our troops in Rukla. You were referring to that already. And Kaunas and Klaipėda is my first time in Alytus. Tai kadangi ambasadorius pradėjo savo kadenciją Lietuvoje rugpjūčio mėnesį, tai yra jo pirmasis vizitas Alytuje, jau teko lankytis Klaipėdoje, Kaune, taip pat lankyti karius Rukloje. And I have to say that during my 4 months in Lithuania, I'm impressed by many things. The access and the close relationships between the two countries and Lithuanians and Dutch people. Just to give you one example, most Lithuanian students nowadays who are studying abroad are studying in the Netherlands. Tai ambasadorius iš tiesų per 4 mėnesius jau spėjo pamatyti ir yra sužavėtas labai glaudžių ryšių tarp dviejų šalių, kurie pirmiausiai prasideda nuo augančių lietuvių studentų skaičiaus Nyderlanduose. We have a very professional relationship, Lithuania and the Netherlands, and that's also helped that we both have a very direct way of communicating. So it is very clear right away whether you can do business, so to say, or whether you can't. Taip pat sieja bendrai labai geri santykiai skirtingose srityse, nes tiek lietuviai, tiek olandai turi bendrą bruožą, nes yra linkę sakyti dalykus tiesiai ir tiesmukai. Tai tas padeda skirtingose veiklose. But I'm also extremely impressed by the strategic foresight that your country has. I just have to mention the LNG terminal, Independence in Klaipėda, that already in 2014 that decision was taken to cut from the dependency on energy imports from Russia. Ambasadorius taip pat sužavėtas Lietuvos strateginių mąstymų, ypatingai energetikos srityje ir, pavyzdžiui, jau pastatytų suskystintųjų dujų terminalu, kuris šiame kontekste tapo itin aktualiu ne tik Lietuvai, bet ir Europai. And that brings us maybe to the elephant in the room, and that's Russian aggression and the war of aggression against the Ukraine. Again, I'm extremely impressed by what the Lithuanian government has been doing and the leadership role that has been played both by your president, your prime minister, and your ministers of foreign affairs and defense, but also of you as the media, the people, the citizens, the businesses, how you have been stepping forward time after time. Just one example, the current campaign by the Lithuanian Red Cross in collecting the sleeping bags that are so necessary at this particular moment in the Ukraine. But okay, a second example, the generators that are provided by several
initiative in companies. And okay, the third one, and I can go on and on like that, the Bayraktar, which is of course an example which is beyond recognition. Really impressed by that. Tai Rusijos agresijos prieš Ukrainą kontekste ambasadorius taip pat labai sužavėtas bendrai Lietuvos lyderystė, tai ką daro Lietuvos vyriausybė, politikai, bet taip pat kaip stipriai Ukraina remia žiniasklaidą, verslo bendruomenę, taip pat žmonės, ir jis mini bent keletą pavyzdžių, pavyzdžiui, pradedant nuo akcijos surinkti miegmaišius, taip pat elektros generatorius, Bayraktar droną, kuriam taip pat žmonės paaukojo pinigus, tai kad iš tiesų ta parama yra didžiulė ir Lietuva lyderiauja tame. And you lived through a history of 200 years at least of Russian aggression here in Lithuania and in the region. Some people tell me it's even longer. And for us, we are of course geographically further away from Russia. So we had for a long time a slightly different perspective. But we were rudely awakened in 2014 with the downing of the MH17 over the Donbass. 200 Dutch people, families died overnight on their way to their holidays in Indonesia. And that for us was a kind of a watershed moment when also those who are thinking that economic relations would lead in the end to lasting peace, that voice can't be heard anymore. Tai ambasadorius taip pat teigia, kad dėl istorinės patirties, kurią Lietuvai turbūt teko patirti daugiau negu 200 metų, pozicija arba parama Ukrainai Rusijos agresijos kontekste turbūt savaime suprantama dėl istorinės patirties ir pirmiausiai dėl geografinio skirtumo. Nyderlandai turbūt ilgą laiką turėjo šiek tiek kitokią poziciją, bet 2014 metais, kuomet buvo numuštas Malaizijos laineris virš Donbaso, kuriame žuvo daugiau negu 200 Nyderlandų Karalystės piliečių, buvo toks poziciją keičiantis momentas, kuris iš esmės parodė, kad tik gerais ekonominiais santykiais, grįsti santykiai neįvyks ir kad iš esmės tą poziciją reikia peržiūrėti. Tuo metu jūs dirbote Nyderlandų žvalgybos vadovu, tai turite be galo, ko gero, daug informacijos. Ar tas informacijos turėjimas iš tikrųjų leido keisti tą požiūrį ir į Rusiją? At that moment you were one of the directors of the intelligence office and you probably had a lot of information. So did that information help to change the position? It's an excellent question. I was in 2014. I was still the defense and foreign policy advisor to the prime minister, and then in 2016 I went to the intelligence services. And in governments, you always have competing interests, and around that table, I have always been coming from the security and defense side. So we have been already for years warning about the threat of completely connecting your energy supply to basically one supplier. Mm-hmm. On the other hand, there were, of course, also people sitting around the table that were reasoning from an economic perspective, a business perspective. And in the end of the day, it has really indeed helped us from the defense and security intelligence side to understand that discussion and the information that we had present in a way that it was not seen that we were just kind of only seeing ghosts from the past, but we saw threats for the future, and that we had an eye for economic interest, because the original idea was that we just wanted to close down the whole industry, never mind, as long as we were secure. And that's obviously not the way, because also economic security is part of a country's security. Tai tuo metu 2014 metais ambasadorius buvo ministro pirmininko patarėjų užsienio politikai ir saugumui, tapo žvalgybos vienu iš vadovų 2016 metais ir kaip jis teigia, tuo metu iš tiesų iš turimos informacijos matė galimas grėsmes. Taip pat politika yra toks skirtingų interesų laukas, tai iš savo pusės bandydavo pristatyti apie tai, kad galbūt priklausomybė nuo vieno energetikos tiekėjo kelia tam tikras grėsmes ir rizikas, bet aišku aplink stalą sėdėjo ir tie, kurie kalbėjo apie ekonominius interesus, apie galimą naudą.
Todėl tai buvo nuolatinė diskusija ir iš esmės 2014 metų įvykiai parodė, kad ta priklausomybė nuo vieno šaltinio iš esmės neveikia, reikia ieškoti būdo, kaip tą situaciją spręsti. Okay. Miss Janet, esate tarptautinio teisingumo stebėtoja, ekspertė. Žinau, kad jūs dirbote su Ruandos žurnalistais ir šalis, kuri patyrė genocidą. Kaip jūs dabar galėtumėt per tą patirtį vertinti dabartinę situaciją Ukrainoje, ukrainiečių padėtį šiuo sudėtingu laiku? Mes štai čia kalbamės, o ten vyksta karas, ten sprogsta raketos ir bombos. Janet, you are an expert of international justice and you also worked with the case of genocide in Rwanda. So how you would see the situation in Ukraine, and particularly when we are just talking here and bombs are shelling in the country? It is the most important conversation that is happening in international justice. Everybody in my world sees Ukraine as a very important example of war crimes, of how to investigate, how to coordinate investigations of crimes against humanity, potentially of genocide. It is, and even of aggression. So it is the case that dominates all discussion in The Hague. Taigi Ukrainos atvejis Hagoje dabar yra dominuojantis ir pagrindinis klausimas ir tema, nes tai yra kelia klausimus tiek apie karo nusikaltimus, apie tai, kaip juos reikėtų tirti, kaip tirti nusikaltimus žmogiškumui, galimai genocidą ir agresiją. Tai yra pats pagrindinis klausimas dabar. One question from that is, does that mean that other places which have very bad things happening, Myanmar, for example, Syria, for example, are they now being neglected? Or is now Ukraine an example for us of how the world should react when there is this kind of violence? Ir kartu klausimai ir dėmesys Ukrainai toliau kelia klausimus, o kaip yra su kitais kraštais, kitomis šalimis, pavyzdžiui, Myanmaro arba Sirija, kur problemos yra panašios, tai ar tie atvejai jau yra nebeaktualūs, ar Ukraina tampa tuo pagrindiniu pavyzdžiu, kuris iš esmės atskleidžia kažkokį naują požiūrį į tai, kaip mes turėtumėm suprasti tai, kas dabar vyksta pasaulyje. Ir dar vienas klausimas vis dėlto, kalbant ne tik apie Ukrainą. Specialus tribunolas Vladimirui Putinui ir kitiems karo nusikaltėliams. Aš čia norėčiau klausimą adresuoti abiems mūsų svečiams. Jūsų nuomonė, ar jis įmanomas ir kaip tai gali įvykti arba vykti? So the question is for both of you. And is the special tribunal for President Putin, is it possible? And if yes, in what circumstances or in what conditions? I think my husband will give you an official answer from the Netherlands. I will give you a journalistic answer. So I will leave him with the last word. In my view, it is possible, and I think that it is likely to happen. But there are many questions around it as to how effective it will be to try to have a tribunal maybe where the main character does not appear, so that you try him at a distance. Is this worthwhile? If you consider it is worthwhile, if you can do it quickly, if it will not cost too much money, I think there will be a number of ticks for it. But there's a big question. Tai ambasadoriaus žmona palieka oficialią poziciją atsakyti ambasadoriui, o ji kaip žurnalistė, besigilinanti į šią sritį, teigia, kad yra tokia galimybė ir yra tikimybė tą padaryti. Klausimas yra, kiek toks tribunolas būtų efektyvus, todėl kad tai tikriausiai būtų jis vykdomas per atstumą, nedalyvaujant pagrindiniam veikėjui arba pagrindiniams veikėjams. Ir tuomet reikėtų vėlgi įsivertinti, ar įmanoma tą padaryti greitai, efektyviai, kiek tas pareikalautų ir kokių kaštų. Ir tuomet matyti, kaip tas įgyvendinama. Well, just to add to that, I mean, I fully agree that it is possible, because it has to do with political will.
And I do understand that there are several legal questions that has to be solved, and there is a monetary issue, but the most important thing is, even if it would be a trial in absentia, that you, as an international community, that you are setting standards, that you're drawing the line. And just to come back to the MH17, we had recently the ordeal of the chambers, and found 4 of 5 who actually were trialed in absentia to be guilty of the hideous crime of downing the MH17. And it sets standards, and don't forget, it also helps to bring closure, if ever closure could be brought, to the families of the victims. And horrors happening on a daily basis in the Ukraine are hard to really envisage what that would do to society for generations to come. I think this can only lead to, and should lead to, a legal ordeal of an international body or partly of a Ukraine body. Tai ambasadoriaus nuomonė, iš tiesų tokia galimybė yra, ir net ir nepaisant to, kad pagrindiniai teisiamieji galbūt nepasirodytų procese, tačiau tas iš tiesų kuria standartus, ir tas yra ypatingai svarbu tarptautiniai bendruomeniai, nustatant naujus standartus, kaip atliepti šios įvykius. Ir jis taip pat pateikė pavyzdį neseniai įvykusio teismų proceso Nyderlandų Karalystėje, kuomet nedalyvaujant pagrindiniams įtariamiesiems buvo priimtas sprendimas nuteisti tuos, kurie numušė Malaizijos lainerį Donbase. Ir tai irgi yra labai svarbus argumentas ypatingai šeimoms, nes tai padeda galbūt atliepti teisingumo poreikį, ir ypatingai to, kas dabar vyksta Ukrainoje, tai ypatingai sunku įsivaizduoti, ką šeimos patiria ir su kuo susiduria. Todėl tribunolo vykimas, paties proceso vykimas, standartų sukūrimas galbūt vėlgi padėtų šeimoms padidinti tą teisingumo jausmą, jeigu apskritai įmanoma jį pasiekti. Dar vienas klausimas, Ms. Janet. Karas Ukrainoje ko gero yra tas atvejs, kai valstybinių lygių ir propaganda atvirai deklaruoja norą sunaikinti ukrainiečių tautą. Nežinau, ar tokių pavyzdžių buvo žmonijos istorijoje, netgi Ruandoje. Galbūt buvo, ten buvo radio stotis 7 kalvų, kuri irgi ragino naikinti ir tokiu būdu deklaravo genocidą. Bet Ukrainos atvejis, mano nuomonė, yra žmonija tokio galbūt nežino nuo Antro pasaulinio karo laikų. Kaip jums atrodo, ar tas propagandinis mechanizmas, kuris tiek laiko dirba Rusijoje ir dirba ne tik Rusijoje, bet ir Europoje, kaip įmanoma tai 21 amžiuje? Galbūt ilgas klausimas, bet aš paprašysiu Justiną bent jau kontekstą išversti. The state level propaganda that Russia is using and employing, and it openly declares now that Ukraine must be destroyed and the nation must be destroyed. And maybe there are some parallels with Rwanda and some state level propaganda as well, but would you see it again as a completely new case, that especially that we haven't seen since the Second World War? And how is it even possible to allow such a level of destroying propaganda to be floating? I don't see it as new. I do see this as something that we have encountered before. What I think is interesting to note from the Rwanda tribunal, the genocide tribunal that happened in Africa, looking at what happened there, was that it was the funders, the backers, the people who put the money in to the radio stations who were put on trial for inciting genocide, and they were found guilty of that. And there is still one trial going on in The Hague from somebody who was part of that system. He is very old now, but he is still on trial. So it is not my level, your level of journalists only who can be found complicit in that, but it's the bosses above the bosses. And I think that's an important lesson. Tai Ukrainos atvejis nėra nieko naujas, ir kaip tik pristatė
ambasadoriaus žmona irgi Ruandos atvejį, kuomet jis buvo aktualus ir svarbus ir taip pat aktualus ir Ukrainai, nes į tribunolą pateko tie, kurie buvo pagrindiniai žmonės finansavę, pavyzdžiui, Radijo stotis ar žiniasklaidos priemonės, kurios skleidė tą propagandą. Ir ji taip pat paminėjo, kad Hagoje tebevyksta vienas tribunolas, kuriame vis dar nagrinėjama byla asmens, kuris jau dabar yra labai garbingo amžiaus, tačiau taip pat tikriausiai buvo prisidėjęs prie tų propagandos kanalų finansavimo. Todėl irgi sako, labai svarbu kalbėti ir matyti ne tik galbūt žurnalistus, kurie skleidžia tą melagingą informaciją ir propagandą, tačiau ir tuos, kurie yra už nugaros, kurie yra finansuotojai, sponsoriai ir to palaikytojai. Gerbiamas ambasadoriau. I would like to add to that because I fully agree, and it is not new, but the war is not just on a battlefield. It has always been a propaganda war as well. And what you've seen from Russia is that from outright, very clear 100% propaganda channels, whether it is Sputnik or Russia Today, they have also always used other channels, which are reliable channels in general, but also to get their messaging through there. And I do think, honestly, that Lithuania, but also Estonia, just to mention two countries, have had their share experience with that, and therefore the resilience is larger than it is in Western countries like in the Netherlands. And I do think it is important to keep on explaining also in other parts of the European Union and NATO how propaganda works, that it is not a battle between propaganda and free media. Certain people think that when you block a media channel, that is automatically an infringement of the freedom of media, which is not the case, because it's not freedom of media, not free speech, it's hate speech. That's what it is. Tai ambasadorius dar pridėjo, kad karas yra ne tik tai, vyksta ne tik karo lauke, tačiau propaganda dažniausiai yra naudojama kaip vienas iš įrankių ir kad tą labai irgi svarbu suvokti ir ypatingai jis paminėjo Lietuvos ir Estijos pavyzdžius, kurie supranta tą ir tvarkosi su propagandos kanalais ir propagandos būdais, ypatingai didindami visuomenės atsparumą, ir tas atsparumas čia labai pastebimas ir jo galbūt trūksta toje pačioje Nyderlandų Karalystėje. Ir taip pat ambasadorius paminėjo, kad labai svarbu savo patirtį pristatyti ir aiškinti taip pat kitoms ES ir NATO partneriams. Ir ypatingai, kuomet kyla klausimas tarp galbūt propagandinių kanalų uždraudimo ir tokių svarstymų, kad galbūt čia yra kišimasi į spaudos laisvę, tai kad propaganda ir tie valstybės remiami kanalai, jie neturi nieko bendro su laisva žiniasklaida, žodžio laisvė, ir čia turi būti labai aiškus atskirimas tarp tų dviejų ir tą verta labiau aiškinti. Gyvename prieš kalėdinių laikotarpių. Gerbiamas ambasadorių, trumpas klausimas. Kaip Nyderlandų kariai jaučiasi Lietuvoje? Ši žiema tikra žiema, tenka su jais bendrauti, šiandien jie atvyko ir į Alytų. Kaip jie jaučiasi? So Christmas is coming, so how soldiers are feeling in Lithuania, particularly that we have this snowy winter time and they are coming to Alytus, so what is the atmosphere within the troops? Well, I mean, the troops, of course, they know why they're here, but at the same time, of course, they miss their families around Christmas as well. And they're able to communicate from here with their families, but it's not the same as sitting together around the table, obviously. But, I mean, the friendliness and the snow makes up for that here in Lithuania this year, because, to be very honest, I really have to think hard myself. I think it was 10 years ago, last time I had a white Christmas in the Netherlands. So in that sense, the soldiers are now talking to their families in the Netherlands and say, well, maybe far away, but at least we have a white Christmas and we are here among our friends. Tai ambasadorius tiesiog atsakė, kad aišku, kariai supranta, kodėl jie yra čia, kodėl yra dislokuoti Lietuvoje. Aišku, kalėdos toks laikas, kuomet norėtųsi būti su savo šeima, bet jie nuolat palaiko su šeima ryšį. Ir kaip tik sniegas ir tas baltas kalėdas sukuria ypatingą atmosferą, nes ambasadorius pats mini, kad turbūt prisimena paskutinės baltas kalėdas prieš gerus 10 metų. Todėl turbūt tai pakelia nuotaiką ir patiems kariams, kad jie gali pasidalinti su savo šeimomis snieguotų šventinių vaizdu atgal į Nyderlandų karalystę.
Ir mūsų pokalbio pabaigoje paprastas klausimas abiem mūsų svečiam ir ambasadoriumi, Janetai. Ar vis dar tikite Kalėdų stebuklu? So the question is for both of you. Do you still believe in Christmas miracles? I would love to believe in Christmas miracle, and a Christmas miracle for me would be indeed a full liberation of the Ukraine and the end of the aggression. And I don't know what I need to do to get that Christmas miracle, but I will feed the reindeer for the rest of my life. And I do not believe in Christmas miracles. I am happy with the simple pleasure of having my family here at Christmas and enjoying together with them. That's good enough. Tai ambasadorius teigia, kad taip, jis tiki stebuklais ir turbūt didžiausias stebuklas jam būtų pilnai išlaisvinta Ukraina, Ukrainos teritorija ir agresijos pabaiga. Ir kaip jis juokauja, kad jis toliau maitins kalėdinius elnius tam, kad tas kalėdinis stebuklas įvyktų kuo greičiau. O ambasadoriaus žmona Janet tiesiog atsakė, kad jai svarbu šeima, kuri susirinks per Kalėdas čia Lietuvoje ir tiesiog kartu būti su šeima ir džiaugtis šventėmis. Na ir pokalbio pabaigoje paprašysiu mūsų svečius. Galbūt yra kažkoks tradicinis Nyderlanduose palinkėjimas Kalėdų proga ir ką jie galėtų palinkėti radio stoties FM 99 klausytojams. Aš tikiuosi, kad prieš kalėdinį laikotarpį tų linkėjimų yra daug, bet visada norisi tikėti, kad žodžiai atitiktų turinį, kad jie turėtų tą prasme, kurie iš tikrųjų neša tą prasme ir tą gerą žinutę. Tad kokie jūsų būtų palinkėjimai? Is there any typical Dutch Christmas wish that you would like to say and to wish for the listeners of the radio that have a nice meaning and can increase the spirit? In Dutch, you mean? Kalbu Nederlandiska, we would always say, it depends a little bit where you are from the part of the country. I'm from the south of the country, which is a Catholic part of the country, and we would always say, zalig Kerstmis, which means a blessed Christmas. We come for the Christmas time, we come together in our churches for the Christmas Eve, obviously. The Mass starts at midnight, just before midnight, but the church opens at 9 o'clock, and then there are queues outside, and everybody rushes into the church, all the seats are taken, and it is also a kind of a reunion where everybody sees each other again, where you come because a lot of people traveled, like from Alytus, people sometimes go and live and work somewhere else, but they come back for the Christmas season to reconnect with family, with friends, and to feel that sense of community. Christmas is a feast of light. It makes you think about what is really important in life, and part of that is your fellow human beings, family and friends. Tai ambasadorius sako, kad linkėjimai labai priklauso nuo to, iš kurios šalies vietos yra kilę. Tai jis pats yra kilęs iš pietų, katalikiško krašto, todėl tos katalikiškos tradicijos yra svarbios ir ypatingai kūčių vakaras, kuomet yra susirenkama mišioms į bažnyčią, yra linkima palaimintų kalėdų. Dažniausiai mišios prasideda nuo 9 vakaro, kuomet susirenka visa vietos bendruomenė ir jis minina panašiai kaip galbūt dauguma yra Lietuvoje, Alytaus gyventojų išvyksta dirbti ir gyventi kažkur kitur, tačiau prieš šventes sugrįžta namo. Ir iš esmės tai yra šviesos šventė, kuomet pats svarbiausias dalykas yra šeima, draugai ir bendruomenė, su kuria kartu tos šventės praleidžiamos. There are a variety of traditions in the Netherlands, but everything centers around family and family coming together, and I think that's the most important thing to celebrate. Tai yra daug skirtingų tradicijų, turbūt kaip ir visur, bet pati pagrindinė ašis visos šventės yra šeima ir svarbiausia yra visiems susirinkti ir švęsti kartu šeimoje. Aš noriu šiandien padėkoti mūsų studijoje viešėjo Nyderlandų Karalystės ambasadorius Twiss, Quarles van Ufford, jo žmona Mrs. Janet Andersonas. Noriu padėkoti ir mūsų vertėjai, vyriausiam patarėjui Justinui Lingevičiui, palinkėti iš tikrųjų tikrumo per šias kalėdas, pabūti namuose su šeima ir pajusti tą kalėdų stebuklą. Ačiū Jums labai, kad apsilankėte mūsų studijoje. Ačiū labai, viso gero. And thank you to you. Ačiū. Dėkui. Na, o mes tęsime mūsų programą, bičiuliai, netrukus mūsų eteryje jūsų laukia 11 valandos naujienos.